Laidą pristato Vivus LT, patogi paskola. Laidą pristato burnos skalavimo skystis visai šeimai Oral Flux. Įskiepinti nuo mažens, kad reikia sveikai maitintis. Aišku, proto ribose, nes netims iš vaikų vaikystės. Per tokius dalykus bandom realizuoti daugiau save. Kad nereikėtų dėvelėm iš paskos lakstyti visą laiką ir žiūrėti, kad nenugriūtų, kad kažko nenutemtų, ko negalima. Apie visą tai kalbėsime šeštadienį lygiai 10 val. Laidoje Padėkime augti per BTV televiziją.